2020 metų rugpjūčio 15 dieną Panoros Žeimių Gudelių bendruomenė šventė Žeimių kaimo 400 metų jubiliejų. Renginys prasidėjo šventomis mišiomis Liškiavos bažnyčioje. Pasiklausykit, dukrelė, pažvelkit čionai, atkreipk savo ausį, užmiršk savo tautą ir tėviškę savo. Šventės metu Juozo Žuko sodyboje buvo pristatyta sudarytojos Žeimiškės Bronės Karalukaitės šventoratinės knyga Žeimiai. Parskubėjai prisiliest prie tėviškės Nemuno pakrančių, baltų obelų, prie seno namo gonkelių, šilų, kur gegutės. Kukavo. Paukštelė, jeigu tu ta pati, tai atpažink mus. Mes čia visi susirinkom. Tie, kurie čia gimėm, čia augom, čia iš čia išėjom. Mus, aišku, kolkozai išvarė. Tėvai sako, vaikai, važiuokit, kur toliau. Jau mes čia vieni kaip nors savo gyvenimėlį užbaigsim. Taip mes paklusę visi ir įsiskirstėm. Bet mūsų širdis vis traukia sugrįžti čia ir už tai šiandien taip nemažai, ačiū, susirinko. Pabūkim minutėlę šioj svajoniai, šios knygos sakinių ir su senoliais tėvais susiliekim, su kaimynais. Mintė žibintas vis ilgai švietė pokalbiams, kad reikia turėti šitą iš praeities skrynios ir ta skrynė atsidarė. Sodybo šeimininkas nuo širdžia dzūkišką tartimi pasveikino atvykusius. Onutė Marcinonienė nuskaidrino visų dvasę paberdama keletą istorinių faktų ir eilę kaimo gyvenimo įvykių prisiminimų. Ji pradėjo sakiniu. Nuskridot iš gėlynų, debesų, žvaigždynų, tolimų kampelių prie senojo Nemuno. Prie tėviškės namo gonkelių. Priminė istorinę Žeimių kaimo 1620 metų datą, kai Merkinės bažnyčios krikšto knygose paminėtas kaimo vardas. Dainavome dainas, šokome, grojant muzikantams iš Alytaus kaimo kapelos miltelė. Džiaugiamės svečiais, tarp jų ir garbių svečių, 25 metus Liškiavos parapijoje tarnavusių klebonų, Valiumi Zubavičiumi. Pamalodino mus naujasis parapijos klebonas Vidmantas Triokas. Sulaukėme garbių svečių Varėnos rajono savivaldybės mero patarėjo Jono Kleponio, Varėnos rajono savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėjos Laimos Denutienės ir Varėnos kultūros centro direktorės pavaduotojo Juozo Bekšos. Seimo narys Juozas Baublys dovanojo jubiliejinį tortą. Šventę užbaigėme bendra daina su kraštiečiu operos solistu Petru Petryša. Traukime dainą, kurią kažkada dainuodavo mūsų senoliai. Užtraukime dainą, kurią kažkada dainuodavo mūsų senoliai. Pamirškim nelaimės, pamirškim vargus. Kiekvienas sutikim kaip svečio, krūmus daina mūsų stalas dažnus, sukės visą giminę plačią. Krūmus daina mūsų stalas dažnus, sukės visą giminę plačią. Sukas kur supas lošiai, kur džiausmas ir smausmas praeina. Tėviškės medžiai sustoja gražiai, užtraukim lietuvišką dainą. O tėviškės medžiai sustoja gražiai, užtraukim lietuvišką dainą.